Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Thank you.
bet manau, kad brangi armonika, ne? Nu ką, aš žinau. Nebrangi. Nekainuojama čia. Va, aš tik noriu pasakyti, kad mano Antano armonikas yra tribalisis. Čia yra retas instrumentas ir armonikų tarpe. Taigi dabar visi ir paklauso Antano Žvinakevičiaus. Paskiau 40 metų grojau su akordeonu. Ir žinau, kad grojau vestuvės, ar ne? Tai kas geriau, kaip geriau sekdavosi grojant vestuvės, armonika ar akordeonu? Ne, tada armonika nemadoj buvo visai. Armonika nemadoj? Ne, tais metais nebuvo. Tai aš taip suprantu, kad pamergės daugiau žiūrėdavo į akordeoną, ar ne? Ne, daugiau į muzikantų žiūrėdavo. Ai, koks geras atsakymas, paduojam. Na ir aišku. Ponas Alfonsas dar atsivedė su savim, ponė, prisistatykit, nes man nepasakė, kad jūs kartu atstovausit. Tik liepė jūs labai šėdavoti, aš šitaip šėdavojau ten užkulisi, bet dabar tai pasakykit, kas? Stasijas. Stasija, paplojam Stasiją. Būgnai Stasija, taip jau pavadėjim.
Sako, aš jau gatavas. Oi, iškęsto gali visko sulaukti. Kestai, kiek laiko groji armoniką? Tradicinis klausimas. Ar pravdu sakyti, kad tam gerai tai dar nepradėjus gruoti, o paliūrniai tai jau seniai liūrniai. Na tai yra tokia porka molio plytų, tai čia viskas aišku. Jo, viskas aišku, bėga, jau kam pasgriūva. Viskas būna, polka labai graži. Kestutė, aš dabar vieną klausimą turiu. Ar tu vienu pirštu polka pagrotų? Jei tu pašoksi, pagai mano polka pagrotų. Ne, aš matai, bijau, kad gali reikti greitosios po to. Žinai, metai ne tie. Viskas aišku. Pablojam dar kartą, Kestutė, Kuminui. Ir Senis, ir Vinculis. Bet dabar tai čia Kestutis. Kestutis Tuminas. Melodija, kad ir nelabai kas, bet harmonikas gražus. Harmonikas kam nebūt, bet po šitų profesionalų labai sunku gražina. Seno galva, tai jūsų balamutį, tai niekas neina. O mano dacha pjauna, tai dar tiek melodijų trieka. Nežinau, kad dar pradėtų. Jūs tai viskas labai gerai, bet gerai, kad jos įneina ir gerai, kad neišeina. Ištekėjus, taip tai ištekėjus. Bagi tėvas ką klėti, tai be langų padarė, per kurin lyg. Ir Marceliukės kuris.
žuvo du ministrai, trys Seimo nariai, vienas meras, vaikai nenukentėjo. Senoj. Romas Burneika. Kiek metų grojom žiūrės? Taip. Nu, pradėjau nuo 4. Bet aišku, pirmiausia, harmonika buvo rusiška. Labai įdomi istorija, kadangi, nu, žinot, kaip jau mažesniam vaikui, tai tėvai draudė, išvažiuodami kažkur tai padedant spintos užkrauna, kad, žinot, nepagadytų instrumentų. Tas nusitraukiu nuo viršaus ir grainu, kiek aš noriu, kiek kur girdžiu. Ir paskui jau matau, kad tėveliai jau grįžta, tai ar toj pačio vietoj padedu. O paskui antra pakopa buvo, įsinėdavau į klūnų. Jau kiek norėjau tikrai. Romai, o kiek metų Romas yra vestuvinis muzikantas, senas vestuvinis muzikantas? Ne senas, bet vis tiek vestuvinis. Romai, kiek metų vestuvės teko groti? Nu, 50 metų pyliau vestuvėse. Jeigu nesuveiktų dabar mano visi jaunieji, tai čia turėtų būti apie 3000 žmonių. Kadangi poron, tai būtų 1500, jeigu buvo vieno, tai būtų daugiau. O jeigu dar įsiskyrė ir vėl poros, tai žiūrėk, 5000 gaunasi. Aš tik pasakysiu vieną dalyką, Romas, kaip sakė, aukštos kartos, tai aš dabar čia vyrų matau, yra aukštų kartų, čia yra ne vienas. Tai aš sakau, jeigu vyras nuplikęs iš priekio, tai protingas, jeigu iš užpakalio, tai neištikimas. Jeigu iš priekio ir iš užpakalio, kaip Romas, neištikimas, bet protingai. Romas Burneika. Nu, matyt, kitam nieko neišeis, kadangi, matot, pas jau pasigyriau, kad aukštos kartos, vis tos mergaitės mane vis glostydavo, padarė karjerus palei periatkų, dakų padaryti. Visi, oi, tu plikas, tu vas, kokis nelabai visokis kitokis. Tai žinok, kaip jau man trūksta kantrybės, aš jau ir padainuoju. Nors viršų gal viską dienas, paausim plaukai keli, bet nereiškia, kad jau senas ir jau nieko negali. Vienam plaukai nusirinkė, vieną raugą, kaip žinia, tik kad jie nereikia plikę numaskoti tekinę. O už šitą patarimą receptus gana rimtus, spekuliantai 100 ima, o muzikantai po 200. Nu, dabar biski rimčiau. Polkutė, tik kur bėgės muzikai. Gimė 1936 metais,
Mirė 1996 metais, gyveno 4 metus. Kitas skaito ir vėl tas pats. Mirė tada, gyvė tada, gyveno 5 metus. Trečias skaito ir vėl tas pats. Gyveno 7 metus. Ateina pas kapinių prižiūrėtoja, visa delegacija sako, mes šiaip su kalkuliatoriu skaičiavom ir šiaip dėjom, ir taip dėjom. Nu, žmogus 70 metų gyveno 4 metus. Sako, žinai, gyveno tada, kada turėjo mašiną, turėjo namą, turėjo pinigų. A, sako, supratau, draugus, sako, Antanai, kad numirsiu, parašykit, gimė negyvas. Satėjo za Kristijonui, sako, žinai, palongė dviratį, sako, parapijiečiai vagys. Sako, Lebonėlė, tu per mišęs sakysi pamokslą ir sakyk 10 Dievo įsakymų. Sako, kai aš tai pro plyšiuką žiūrėsiu, jūs apristėjus, sako, jeigu matysiu, kad tas galvą nuleido, tas vagis. Kunigas pradėjo vardyt įsakymus Dievo, sako, mėly parebejonys, nesveti moteriau, sako, tuom pamokslą ir baigiu, gražaus sekmadienio. Ateina į Zakristiją, Zakristijonas sako, klebonui, reikėjo sakyti, toliau nebuvo. Sako, aš kaip pasakiau, nesvetimo teriam, atsiminėjau, kur palikau dviratį. Pacientas, atėjo pacientas pas daktarą, daktaras važiūrėjo, sako, jūsų metų jūs visai neblogai atrodot, sako, kaip su moterim reikalai. O, sako, neblogai, daktarė, va, sako, 2-3 sykių savaitę. Jau, sako, galima būtų ir daugiau, ir aš galvoju, kad būtų daugiau. Bet kaip mažo kaino klebonai užteks. Grosim gegužinių valsą. Ir kas tave mokina? Platūkis. O kas su tam platūkiui?
kas tu diedukui? Manukas, tu matai. Aišku, Eimutis Žargauskas, taigi pavlojam jaunam muzikantui. Ir aš labai džiaugčiausi, jeigu po 10 metų per tokį patį parmalinkėlį susiejimą ateitų į sceną ne vien tik žili, ne vien tik žili diedukai, o ateitų jauni vyrai, kurie mėgsta ir gerbia patį gražiausią, patį nuostabiausią, patį maloniausią instrumentą armoniką. Prašau. Pasiteikia, sako, brangioji nepatikėsi, visą kelią apie tave galvoju. O sakykit dabar, kiek laiko jūs tą armoniką vykdote? Aš armoniką šitą neseniai vykdo, grodavo ant rygos. Ant rusiškos, kaip sako, sovietskai. Ja, o kiek visų mojo armoniką grojate? Nu, gal ne 12 metų. Tai jau nemažai. Paklausom darėlis. Thank you.
visi su 10 pirštų nepagroja, o čia vienu. Paplojam, paplojam. Kurį aš vadinu įdomus ir čiotnas. Kęstutis Tumynas. Žinot, aš tik noriu Kęsto dabar iš karto atsiprašyti. Čiotnas dar nereiškia keistas. Nu va, Gintuli, pažiūrėk ar ne čiotnas. Pažiūrėk ar Monikas kap laiko muzikantai. O aš kap laikau. Taigi, Kęstuti, ką aš ir sakiau. Pablojam Tumynui. Pareina vyras namo, vakare, sako žmonai, kur vakarėlė? Aš sako, šiandien aš nieko nedariau, sako, tokia vakarėlė, sako. O vakar irgi nieko nedarė, tai aš dviem dienom buvau paruošus. Oru smagiu, su vėju, iš Alytaus atbildėjom, su kapelu ir dainom, ir širdzim nespakainom. Thank you.
Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.